Tai pagrindinis dalykas tai yra, kad šis padalinys, na, gerai, tai pagrindinis dalykas, kad šis padalinys iš tikrųjų dabar yra suvienytas. Turėjome atskirus regioninius padalinius, gyvųjų gamtų inspekcijas. Dabar mes turime skyrius ir departamentą vienijantį visus šios skyrius. Tai mes galim užtikrinti atitinkamai tiek skaidrumą, tiek vienodą praktiką. Tam ir mano pagrindinis darbas yra, kad būtų visoje Lietuvoje būtent kontrolė vykdoma vieningai. Taip pat atima visas ir konsultavimą, ir bendradarbiavimą su įvairiomis organizacijomis, kurios, na, iš tikrųjų yra mūsų prižiūrimieji dažnu atveju ir norime, kad daug daugiau turėtų informatyvumo. Tai šio klausimo pirmam. O kaip su grįžtant į ryšį, nu, suprantate, bendradarbiavimą iš anos pusės, kaip? Šiuo metu aš jaučiu tikrai gan glaudų bendradarbiavimą, tikrai, kaip sakom, jeigu kvieti, tai yra atsiliepia. Tai jeigu to pakvietimo nebuvo anksčiau, o šiuo metu jisai yra, tai tikrai tiek ypač medžiotojų organizacijos gan aktyviai įsitraukia, turim nemažai susitikimų su jais, tiek su vienijančias organizacijas bendruomenėm, tiek su atskirais klubais, būreliais ir panašiai. Tai tikrai gan aktyviai šiuo klausimu susitinkam. Nu, klausykite, truputį mažą tokią žvilgsnį, kaip vyksta bendradarbiavimas, pavyzdžiui, su atskirais klubais? Iš tikrųjų, požiūris skirtingas. Vienur mus priima ir mūsų klausia, kitur mus žiūri su baime, tai mes tą požiūrį norime ir keisti, nes tikrai norime, kad suprastų medžiotojai, kad aplinkosaugininkas tai nėra tik baudėjas, jisai visų pirma yra tas, kuris patarė, kuris bendrauja, nes mes puikiai suprantam, kad be pačių medžiotojų mes esam niekas, visi medžiotojai yra gamtoje, jų yra daug, mūsų pareigūnų nėra tiek daug. Mes turim tik 76 pareigūnus Lietuvoje, visos Lietuvos mastu. Tai prie kiekvieno mes nei medžiotojo nebūsim, nei brakonieriaus nebūsim, o jau bendradarbiaudami kartu su būreliais, klubais, mes galim pasiekti tą rezultatą, kurio siekiam, kad tų medžioklės pažeidimų nebūtų, tai yra mes galėtumėm pačius medžiotojus informuoti, pasakyti, patarti. Tai yra ir telefoninė mūsų linija šiuo metu konsultavimo paleista, kada gali bet kada medžiotojai konsultuotis. O jau mes atitinkamai vyktume tikslingai į tas pažeidimus ir užkardytumėme juos, kur yra daromi tie šiurkštus medžioklės pažeidimai. Galbūt keisis gyvasios gamtos apsaugos departamento požiūris į pažeidimų registraciją. Kažkaip kitaip jūs manote dirbti ateityje, tai galbūt galėtų paaiškinti, papasakoti. Taip, tai pats požiūris keičiasi iš tos pusės, kad mes pirmiausia norim identifikuoti, kokie yra pažeidimai, ar ne, tai ir kokie pažeidėjai. Tai yra tie, kurie tiesiog kartais suklysta, ar ne, na, daugelis iš medžiotojų tiesiog padaro kažkokias elementarias smulkias klaidas. Kita dalis yra, kurie, na, tikslingai, slėpdami kažką nuslėpti, tą padaro. Na, yra trečioji grupė, kurie šiurkščiai pažeidžia medžioklės taisyklės, tai na, tiek medžiotojai, tiek nemedžiotojai, sakykim. Ir norim, kad dirbti konkrečiai tų šiurkščių pažeidimų išaiškinimo prasme. Tai tuos smulkius pažeidimus, kurie nesukelia tam tikrų pasekmių, tikrai galime mažiau kontroliuoti, bet norime būtent dirbti toje srityje, kur yra padaroma didžiausia žala gyvūnijai. Tai kur yra nustatomi šiurkštus, tiek medžioklės, sakykime, brakonieriavimo atveju, arba sisteminiai kažkokie pažeidimai, kur asmenis nuolat sistemingai tuos pažeidimus daro. Tai tos paprastus, sakykime, pažeidimus tikrai norime šiek tiek patraukti į šoną ir dirbti toje srityje, kurie yra aktualesnė. O galbūt jūs galėtų įvardinti, kokie tie ne žiaurus pažeidimai, nu tai lengvai. Smulkieji pažeidimai tai visi, kurie yra susiję su dokumentacija. Ne? Tai tie iš dokumentų neteisingas medžioklės lapo užpildymas, neįrašymas ragų, neįrašymas, sakykime, lyties šernos, kai yra su medžiom. Tai šitų pažeidimų iš viso ateityje, aš sakau, nebeliks, todėl kad ir jeigu einama prie elektroninio medžioklės lapo, automatiškai sistema neleis jų padaryti, tokios klaidos mes iš karto, kad yra neįvesta, tai jau užkardysim kelią prevenciškai ir tiesiog nebus, bet ir iš mūsų pusės, tai tikrai neturi būti prioritetas. Jūsų inspektoriai 76, teisingai, bus jiems kažkokie mokymai, paaiškinimai, kaip interpretuoti teisės aktus?
Kas liečia kvalifikaciją pačią, tai be abejo, kad tikrai kels kvalifikaciją pačių pareigūnų. Jau ir šiuo metu esu pati susitikusi su visais pareigūnais Lietuvoje. Kiekvieną padalinį važiuoju atskirai, susitinku, kalbamės, mes žiūrim, kaip vyksta darbai. Na ir atitinkamai matome skirtumus. Tai tuos skirtumus norime eliminuoti, norime, kad būtų vieningai, suprantama ir teisingai traktuojami tiek teisės aktai, tiek, sakykime, surašymo kokybė ir visa kita turi būti aukšta. Tai šitoje vietoje tiek teisės aktų žiūrint, tiek mūsų pačios kontrolės reikalavimus, tikrai pareigūnų kvalifikaciją kelsime. Daugiau kartų dirbs vienu ir kitų padalinių pareigūnai, kurie galėtų patirties semtis iš tų, kurie tinkamai vykdo, kurie turi didesnę patirtį darbinę ar panašiai. Gerai, o medžiotojams bus kažkokie mokymai, kad paaiškintų, koks yra skirtumas tarp vieno ir kito pažeidimo? Su medžiotojais tiesiog mes esame atviri, mes visada siūlome, rekomenduojame tiek konsultuotis, jeigu yra kažkokie klausimai. Ir taip pat tikrai, jeigu yra pageidavimų daugiau plačiau sužinoti apie reikalavimus, tai mielai ateiname į kiekvieną būrelį, jų susitikimus ir pasakojame, aiškiname, kokie yra reikalavimai. Gerai, ačiū.